Čia žinių radijas. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato ESO. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Luneckienė, jūsų dėmesio tikisi laida Ekspertai pataria. Šiandien mes kalbėsim apie Lietuvą nusiaubusią audrą, apie jos padarinius, apie iššūkius ir išmoktas pamokas. Norime priminti, kad savaitės pradžioje praūžusi audra palietė apie 300 tūkstančių vartotojų, kuriems sutriko elektros tiekimas. Deja, bet labai tikėtina, kad dėl klimato atšilimo tokių audrų ateityje tik daugės. Tad kokius iššūkius patyrėme, kokias pamokas išmokome ir kokius prevencinius planus dėliojame ateičiai. Šiandien kalbėsime su ESO vadovu Renaldu Radvila. Sveiki, gerbiamas Renaldai. Labai diena. Mėly klausytojai, taip pat noriu priminti, kad mūsų laida tiesioginė, tad jei turite klausimų, esate kviečiami juos užduoti, paskambinę mums į studiją telefonu 852-431-431 arba rašyti elektroniniu paštu ekspertai pataria@eso.lt ir jums bus atsakyta. Taigi, Renaldai, audros pas mus jau tampa dažnos viešnios, pasakykime tai, bet ši audra, jūs sakot, kad jinai buvo kitokia. Kokia jinai buvo ta kitokia, jeigu mes lygintumėm su praėjusiomis audromis, kurios buvo? Jo, tai jeigu mes palygintumėm su ankstesnėmis audromis, tai tarkim ankstesniais atvejais mes turėdavome kokį nors vieną reiškinį, kuris įtakodavo tarkim visą šalį arba visą mūsų gyvenimą, tai būdavo arba vėjas, arba koks nors ekstremalus snygis. Tai, ką mes turėjome savaitės pradžioje, tai buvo stiprus vėjas, ir nors jisai buvo šiek tiek mažesnis negu, tarkim, tos pačios Lauros atveju, tačiau jisai buvo lydimas tikrai gausaus lietaus ir atitinkamai augmenyje ir kiti dalykai jie neatlaikė ir turėjo tikrai didelę griaunamąją jėgą, na ir pasiekmes turbūt visi matėme, tai ir užversti keliai, ir pasėlė, ir žala ūkininkams, ir žala namams, na ir atitinkamai nukentėjo ir mūsų skirstomasis tinklas. O padarinius mes šaliname dar iki šiol. Kiek buvo paveikta iš viso? Jau žinau, kad tikrai turit naujausius duomenis, pasidalinkite kiek. Jo, tai iš tikrųjų efektą pajautė apie 300 tūkstančių mūsų klientų, tai na, galima paskaičiuoti, tai yra maždaug nuo 1,9 milijono visų mūsų klientų. Atjungtų turėjome apie 170 tūkstančių per visą Lietuvą ir šiandieną mes turime iki 10 tūkstančių. 10 tūkstančių dar neturi elektros šiandieną. Šio ryto duomenimis, na ir planuojame per šiandieną, galbūt dar ir per rydieną pabaigti šalinti. Renaldai, dar paskutinis toksai statistinis klausimas, regionai, kurie regionai labiausiai nukentėjo Lietuvoje, kur daugiausia žalos padaryti? Jo, tai didžiausia efektą mes turime Vilniaus regione, į kurį eina Trakai, Šalčininkai, Širvintų rajonas, Vilniaus rajonas, Vilniaus miestas galbūt mažiau, arba tik tai tos Vilniaus miesto dalys, kurios yra tie mikrorajonai, kurie yra miškingose teritorijose. Kaip, na, norėjau sakyti, stebėtinai, bet turbūt, kaip čia reikia pasidžiaugti, kad tas mūsų įprastas pajūrio regionas, jisai nukentėjo mažiausiai sąlyginai lyginant su visa Lietuva, ir šiandieną mes, tarkim, tiek Klaipėdoje, tiek Alytuje jau esame pilnai likvidavę visus padarinius ir jau vyksta normalus darbas ir gyvenimas. O kada 100% pasieksime, kad jau atstatyta visą mūsų elektrą? Rytoj jau turėtume. Turim klausytoją, Algis mums paskambino. Gerbiamas Algis, eteryje, klausom jūsų klausimo. Labą dieną. Sveiki. Situacija tokia, kalba, kodėl dėl pagalbos negalima įsiskambinti nei ESO, nei Gryčiui, o tik tai robotų pasiliepė. Ir kiek žinau, yra didžiulės sumos permokos, jos negražintos 250 milijonų. Tokiu atveju, ką padarė ESO ar Ignitis, kad nebūtų tokių dalykų? Gerai, ačiū Jums labai. Keli klausimai, ar ne prevencija, ką padarė ESO, kitas klausimas buvo, kad sunku prisiskambinti. Taip. Ir išsikviesti, kaip, kokie komentarai čia? Aš gal nuo antro pradėsiu nuo prisiskambinimo, tai iš tikrųjų mes per pirmą audros dieną gavome savo mėnesio skambučių dozę, tai reiškia mums pabandė per vieną dieną prisiskambinti 54 tūkstančiai. Tiesiog logiška, ar ne? 54 tūkstančiai klientų, tai mūsų kontaktų centras tiesiog visus kolegas ar visus darbuotojus savo nuo kitų projektų taip pat atitraukė ir skyrė mums, bet mes tikrai, na, fiziškai nebuvome pajėgus ir tada iš tikrųjų nukreipinėjome tiek į savitarnos svetainę, tiek į
tiek į internetinį puslapį, kur irgi lygiai taip pat galima užregistruoti gedimą ir iš karto eiti į žemėlapį tikrinti, ar jisai yra užregistruotas ir ten, ar ten atsiranda pranešimas. Apie prevenciją jūs galite užsiminti, bet mes kito antroj daly išsamiau apie prevenciją kalbėsim. Gerai, tai gal prevencinius dalykus tada ir paliekam tenai. Tai ir palikime tenai, tada žinote, dar vienas toksai momentas, visus stebinu, kad Vilniuje irgi ketvirtadienį dar nebuvo vartotojų, kuriems nebuvo tiekiama elektra. Kaip čia taip atsitiko, atrodytų Vilnius jau kaip ir tvirtovė, kurie apsaugo visus ir visko, tai kaip čia taip tas... Jeigu kalbėtume apie patį miestą, tai akivaizdu, kad didieji miestai jie yra kabeliuoti ir mes ten turime požeminės linijas, kurios yra atsparios gamtos poveikiams, bet tose vietose, kur, na, kaip minėjau, jie yra miškingi rajonai, tarkim, nežinau, Antakalnis ir ta miesto dalis, kalbant apie Vilnių, tai jie tikrai buvo paveikti ir mes ten turėjom tinklo sutrikimų. Dar apie kompensacijas liktai buvo kažkokia, užsiminė klausytas, tai irgi apie kompensacijas mes kalbėsime antroje dalyje. Dabar jūsų reagavimas ir iššūkiai, ESO reagavimas ir iššūkiai, gal pasakykim taip, kaip jūs buvote pasiruošę, kokia parengtis ESO buvo prieš audrą? Jo, tai iš tikrųjų, kadangi gamtos stichijos yra tiesiogiai veikia mūsų darbą ir resursų planavimas, žmonių komandų planavimas, mes turime įrankius, kurie stebi prognozes, ne tik Lietuvos institucijų teikiamas prognozes, bet ir aplinkinių šalių. Visą tai jungiame, vertiname, kuriuose regionuose įtaka gali būti didžiausia ir bandome nuspėti, iš principo ten su dirbtinio intelekto pagalba bandome nuspėti, kokie ten, tarkim, artimiausios savaitės bus įtaka, per artimiausią savaitę, kokia bus įtaka mūsų tinklui ir atitinkamai klientams. Tai šį įvykį mes matėme, kad jisai artėja ir dar prieš jam prasidedant per savo socialinius tinklus informavome klientus, kaip reikia elgtis, prasidedant audrai. Ir tikrai matėme, kad ta audra bus pakankamai didelė ir gali turėti nemažą įtaką tinklams. Tai iš tikrųjų efektas buvo didesnis, dabar atsimenu skaičius, tai efektas buvo dar didesnis net negu mes suplanavome. Dar toks trumpas klausimas, kada pradėjote pirmuosius atstatymo darbus? Tai iš tikrųjų su atstatymo darbais yra taip, kad dar pirmadienį mes turėjome vykstančią audrą ir mes negalėjome atlikinėti kai kurių darbų, tarkim, dėl tų pačių darbų saugos, negalėjome kelti su autobokšteliais, negalėjome lipti į atramas, tai ten buvo daromi tik tai tie darbai, kurie yra, tarkim, ant žemės, kurios galima atlikti, kurios atlikti yra saugu, dėl to, kad mūsų darbuotojų ir kolegų saugumas irgi yra pirmoji vietoje, mes tikrai negalime rizikuoti gyvybėmis šalinant padarinius. Sigitas mums prisiskambino. Sigitai, sveiki. Sveiki. Tokiu pastebėjimu. Dėl buvo paminėtas gedimų registravimo žemėlapis. Pirmadienį dingo elektra, užregistravau, jokio pakitimo neatsirado, kad užregistruotas mano gedimas iki kol jis buvo galutinai pašalintas. Ir tai buvo ne vien mano registracija, buvo ir kaimynai registravo ir gretimuose gyvenų sodų bendrijoje šalia Vilniaus. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, niekas nesako, skelbiama, kad yra krūva po žemę pakišto kabelio, kabeliuotas Vilniuje yra vis dar oro linijos ir labai daug šalimais augančių medžių. Kada Vilniuje bus pakišta po žemę, prasme, kabeliuoti... Kabeliavimas, taip. Sigitai, ačiū Jums už Jūsų klausimus. Tai, Renaldai, registracijos žemėlapis, kaip ir minėjo, nesureagavo tam tikrai tikriausiai atvejais. Tai kas, ar čia žinote apie šitą? Jo, tai aš už kiekvieną atvejį, žinoma, kaip čia rankos neduočiau nukirsti, bet iš tikrųjų, jeigu mes gavome tą pranešimą, tai reiškia arba skambučio būdu, arba per pateiktą formą buvo išsiųstas toksai pranešimas, tai mes jį tikrai turėjome savo sistemose ir tikrai su juo dirbame. Galbūt dėl kažkokių techninių, tarkim,
klausimų tas gedimas neatsivaizdavo, bet tai tikrai vienetiniai atvejai, nes mes tiek savo darbe, tiek komunikacijoje su klientais, tiek, tarkim, komunikacijoje su spauda, mes naudojame vieną šaltinį, yra ta žemėlapis, kuriuo mes remiamės ir į kurį žiūrime. Faktas, kad vidinės sistemos jos yra jau šiek tiek, na, turi žmonės darbuose ir brigados naudoja kitus duomenis, bet tai yra tikrai patikimas šaltinis ir jo galima naudotis. Ir jisai veikiantis. Jo, kažkokie atskiri, galbūt neatvaizduojantis. Reikia atkreipti dėmesį, kad per visą laikotarpį, tarkim, nuo pirmadienio iki šiandieną mes turėjome kelis sistemų sutrikimus, nes kiekis buvo tikrai didelis. Ir, tarkim, dalis duomenų, nežinau, tam tikrą dienos metą neatsivaizduodavo žemėlapyje, bet mes savo sistemose tikrai juos turėjom ir su visais dirbom ir nei vienas nebuvo pamestas. Tai reiškia, mes tikrai neturėjom tokios situacijos, kad klientas mums pranešė apie sutrikimą, o mes jo nešalinome, nes jo nesimatė žemėlapyje. Tai su juo tikrai buvo dirbama ir jisai buvo šalinamas. Renaldai, ir kitas kabeliavimas. Kaip čia, gal iš tiesų tai būtų išeitis, jo labiau, kad audros, sakė, bus dažnesnės pas mus ir karščiai dažnesni? Jo, tai aš pritariu. Na, vienareikšmiškai kabeliavimas tikrai padeda išvengti didesnių gamtos stichijų, tarkim, poveikio. Jisai turi kitas savo, tarkim, taip problemas. Galėčiau įvardinti, tarkim, tų pačių sutrikimų suradimas, pašalinimas ir atstatymas, jisai trunka daug ilgiau negu oro linijų atveju, dėl to, kad, tarkim, įsivaizduokim, kad kabelis irgi gali sugesti, tai nėra kažkoks 100% veikiantis sprendimas, dėl to, kad nežinau, jie perkaista ir kiti dalykai. Nu, techniką pavadinkim taip, ane, būtiškai kalbam. Jo, tarkim, ir sprogimai įvyksta. Tai tokiu atveju jo, na, tarkim, tokio gedimo pašalinimas jis užtrunka irgi pakankamai ilgai ir mes turėtume turbūt netgi panašų terminą, kaip turime dabar. Faktas, kad nebūtų tokio masiškumo, nes jų tarkim, gedimų procentas yra ženkliai mažesnis. Ir mes šiandieną, kai kalbam apie kabeliavimo procentus, mes turim 36% Lietuvoje viso tinklo sukabeliuota. Po žemę pakištus taip, laidus. Taip. Jeigu lygintumėm su kaimyninėmis šalimis, tai tarkim šiuo metu mes aktyviai, tarkim, bendradarbiavam ir bendraujam su kolegomis iš Latvijos, tai pas juos tas procentas labai panašus, tai apie 39%. Latvijoje tinklo irgi yra sukabeliuota. Tai mes, na, tokio esminio skirtumo tarp šalių, kad sakytumėm, nežinau, du kartus ar pusantro karto ar kažkiek pas mus yra mažiau, tai taip nėra. Ir ta kabeliavimo programa, jinai ir toliau vyksta. Tai reiškia, yra kriterijai, yra nustatomi du pagrindiniai kriterijai, tai yra klientų, kurie naudojasi tą tinklo dalimi, skaičius ir miškingumas. Tai tie du kriterijai, kuriais remiantis yra sudarinėjamos programos, yra reitinguojama ir tada atitinkamai tos tinklo dalys yra kabeliuojamos. Kalbant apie skaičius, bet kiek kainuotų sukabeliuoti visą Lietuvą ir kiek tai užtruktų? Jeigu mes pasirenkam va tokią. Oi, gerai, kad uždavėte du klausimus, dėl to, kad pinigai dar ne viskas. Mes galime labai paprastai suskaičiuoti kabeliavimą, na, tarkim, kaip čia Excelis iškentės viską. Tai mes galime sudėti vieno kilometro kabeliavimo kainą, mes galime sudėti nekabeliuotą tinklo kiekį, mes gautumėm apie 6 milijardus eurų. Bet tada, kada mes įjungiame logiką ir sakome, per kiek laiko tai galėtumėm atlikti, arba kas tai galėtų atlikti šiandieną Lietuvoje, tai mes, na, susidurime su tokia, kaip čia, problema ar iššūkiu, kad mes šiandieną tikrai neturime resursų, ir aš jau kalbu ne apie ESO, kalbu apie visą Lietuvą, apie visą energetikų, tarkim, bendruomenę, arba visus ir energetikų rangovus, tai mes šiandieną tikrai, tai užtruktų labai ilgai, kol mes galėtumėm atlikti tokius darbus, tai dėl to, va, tas toks sistemingas, kryptingas ėjimas link kabeliavimo etapais, aš manau, kad jis yra tas sprendimas ir priemonės jos turi būti taikomos kompleksinės. Tai reiškia, kažkas yra kabeliuojama, kažkur mes kalbame apie kažkokius alternatyvius šaltinius, ar tai būtų generatoriai, ar baterijos, ar tie patys automobiliai, elektromobiliai, kurie gali atidavinėti energiją į tinklą arba į namus. Ir tas pats augmenijos šalinimas, kuris padeda, tai ką mes matom, tarkim, iš kitų šalių pavyzdžių, kuris padeda tinklą padaryti atsparesnį, netgi siaučiant audroms, netgi joms tarkim, talžant šalį. Tai sprendimas įvairia briaunis, įvairia lypis turėtų būti kompleksinis, ar ne? Taip. Henrikas man prisiskambino, paklausykim pono Henriko klausimo, sveiki. Labą dieną. Taip, sveiki. Žinokit, piktumas ima, kai atsitikus nelaimė, gauni tokia informacija, kad prašom pasijungti generatorių, neturim
galimybių sutvarkyti, kadangi nėra pajėgumų. Bet sutvarkyti visą tą tinklą labai paprasta. Ir anksčiau buvo reikalavimo. Aš nežinau, kodėl dabar šito nedaro, kad visur, kur eina tinklas, nebūtų medžių. Tai yra atstumas, kur neturi būti medžių arba medžių aukštis. Ir bet kokia audra nepaliestų tinklų. Ir aš skaitau, kad vienintelis dalykas, ką galima būtų padaryti, kad šitų nesąmonių nebūtų, tai yra keisti ESO vadovybę, kuri ne prie mikrofono čia verktų, o kuri padarytų va tada, kai nėra audros. Ačiū, Henrikai, supratom jūsų klausimą. Na, vadovybė, nežinau, Renaldai, norit reaguoti, nenorit, bet generatoriai ir proskynų didinimas, apie ką jūs ir sakėte. Mhm. Apie generatorius apskritai, prieš laidą dar kalbėjome, tai jūsų komentaras, nes dabar čia, man atrodo, pagrindinė tema generatoriai šiandien. Na, kalbant apie generatorius, tai yra, na, aš čia išskirčiau dvi dalis. Tai viena yra mūsų, kaip ESA, rūpestis generatoriais ir galimybė juos statyti, ir mes juos šiandieną turime, ir tada, kada turime kitokio tipo sutrikimus, kur mes juos aiškiai žinome ir galime, na, aš žargoną gal panaudosiu, užmaitinti ar tarkim tiekti elektros energiją iš generatorių kažkokiems objektams, ar tai būtų gyvenvietė, ar tai būtų kažkoks gedimas transformatorių pastatėje, kur reikia keisti, mes juos naudojame ir tarkim turėjome tokiu atveju, kai ir žiemos metu, tarkim, visas gyvenamųjų namų kvartalas buvo likęs be elektros energijos dėl gedimo, dėl perkrovų, ir mes tada statėm generatorių, buvo maitinamas, kol keičiama įranga, tai jie yra tikrai naudojami. Ir kita dalis yra, na, pačių žmonių pasirūpinimas, ir vėlgi, tai nėra kažkoks primiktinis raginimas arba sakymas, kad tai yra tas sprendimas, bet, na, turbūt kiekvienas iš mūsų, ar tai būtumėm privatus namų ūkis, ar tuo labiau verslas, turėtumėm turėti, na, tokius, kaip čia, rizikų valdymo arba išgyvenimo planus ir nusimatyti, kas jeigu. Ne, aš tikrai naudoju, ten kelis kartus jau naudoju tą pavyzdį apie skubios medicininės pagalbos, vadinamos greitąją teikiamą paslaugą, bet tuo pačiu metu mes visi turime namie ir vaistinėlės, kur kažkam atsitikus suteikiam pagalbą savo patys. Ne visą laiką pasitikime. Tai aš jokių būdų nenusijimu atsakomybės ir to nenori daryti, bet žiūrint bendrai, tai mes turėtumėm turėti turbūt kompleksinės priemonės ir jas naudoti. Ir iš abiejų pusių, tiek visuomenė, tiek valdžia turėtų sremt pečius. Taip. Mhm. Jo, o kalbant apie vadovybę, kuri komunikuoja vietoj to, kad eitų ir didintų proskinas, tai mes šiandieną turime teisinį reguliavimą Lietuvoje, kuris tikrai skiriasi nuo kitų šalių, tarkim, skiriasi nuo Latvijos, skiriasi nuo Estijos, ir jisai labai aiškiai įvardyjamas atstumais. Tai reiškia, mes šiandieną Lietuvoje nuo 10 kV linijos turime 3 metrų proskiną, kai Latvijoje turime 6,5 metro, o Estijoje turime 10 metrų. Tai mūsų trys, tai mes dvigubai tris kartus. Jo, ir tada, kada mes žiūrime į liniją ir žiūrime į augančius medžius, tai bet kokia audra, vėjas ir tarkim arba tokia kombinacija, kokią turėjome dabar, šlapi medžiai ir stiprus vėjas, tuos medžius arba tas pačias šakas verčia, plešia, meta ant linijų, ir tada mes turime tinklo sutrikimus. Tai. Nes vienas svarbus momentas, tinklas kaip tarkim įrenginys, jisai atlaiko ir audras, ir kitas gamtos stichijas, dėl to, kad vėjas atramų neverčia, vėjas laidų neplėšo ir jie stovi. Visi sutrikimai, kurie atsirado, jie yra dėl augmenijos. Tai mes tiesiog tada turime kalbėti apie reglamentavimo keitimą. Ir čia yra dvi dalys, turbūt viena dalis, tai yra pačių atstumų platinimas, proskino arba tai būtų apsaugos zonų, kita dalis yra kaip galima tą padaryti, kaip tą realizuoti. Tai šiandieną tam, kad vykdyti darbus, yra, na, reikalavimai, vėlgi įdėti įstatymuose, kad reikia pereiti daug žingsnių, tai reiškia informuoti savininkus, gauti iš jų sutikimą prieš 30 dienų, jeigu savininkų yra ne vienas, tai ne vieną informuoti, visus informuoti, sulaukti iš jų atsakymų, tik tai sulaukus atsakymų galima imtis veiksmų. Ar savininkai sutinka ir geranoriškai teikia kažkokius atsakymus, na, jau tada įsijungia. Ilgas procesas čia, tam tikrais atvejais iki metų laiko užtrunka vien derinimas ir siuntinėjimas dokumentų ir bandymas gauti sutikimus tam, kad būtų galima atlikinėti kažkokius darbus. Tai, na, čia toks turėtų būti to balanso radimas tarp gamtos, augmenijos, medžių išsaugumo ir patikimo elektros tiekimo. Dar turim vieną klausytoją. Sveiki, Algi, jūs eteryje. Sveiki.
Nu, jūs matyt, kaip vadovas žinote, kad pagrindiniai, kaip sakoma, darbų vykdymas vyksta arba prevencinė tvarka, arba pagal defektus. Tai šita audra parodė, kad ESO dirba pagal defektus. Ar jums netrodo, kad pačioje įmonėje yra mažai skiriama techniniam dalykam, o labai daug laiko yra skiriama visokių vertybių nagrinėjimam, seminaram ir taip toliau, ir dėl to kaip tik tas tie prevenciniai dalykai kažkur nuplaukia į šalį. Ačiū Jums už klausimą. Renaldai, jo, tai kompetencija tikriausiai, ne techniniai inžinieriai. Aš nežinau, na, kaip čia, tikrai ne 100% visus įmonėje veikiančius procesus, bet dalį iš jų tikrai žinau puikiai ir esu dalyvavęs. Ir mes turime per Lietuvą defektavimo komandas, kurios vieną kartą per 3 metus apeina visas linijas, įvertina tinklo būklę, fiksuoja. Ta prasme, kaip čia fiksuoja kažkokius sutrikimus arba kažkokius rizikingus dalykus, tada kita komanda važiuoja jo šalina, tai aš tikrai galiu užtikrinti, kad prevenciniai dalykai šalia vertybinių, jie vyksta pilnu tempu ir tai nėra taip, kad, tarkim, tinklo komanda, ji tik tai pasiruošusi reaguoti į įvykius. Tai prevencinis darbas tikrai vyksta, visi nuvirtę medžiai, kažkokie, nežinau, sutrikimai arba kažkokie nestandartinė situacija su įrenginiais, viskas yra fiksuojama, tvarkoma ir tikrai kolegos dirba ir noriu perduoti iš tikrųjų progą naudodamasis jiems linkėjimus ir kantrybės. Manau, kad greitai mes pabaigsim šią epopėją. Kągi dabar trumpam padarykime pertrauką, žleiskim eterį žinioms. Žinių radijo klausytojams noriu priminti, kad mes sugrįšime po žinių, pratęsime pokalbį su ESO vadovu Renaldu Radvila. Likite su Žinių radiju. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato ESO. Kągi grįžtame mes į ekspertai pataria laidą. Pas mus šiandien studijoje vieši ESO vadovas Renaldas Radvila, su kuriuo mes kalbame apie šios savaitės pradžioje praūžusią audrą, apie jos padarinius, apie iššūkius, pamokas, kurias išmokome ir žinome apie kokius prevencinius planus dėliojamės ateičiai. Mėly klausytojai, mūsų laida yra tiesioginė, tad jei turite klausimų, esate kviečiami juos užduoti, paskambinę mums į studiją telefonu 852-431-431. Arba rašyti elektroniniu paštu ekspertai patarė eto.eso.lt ir jums tikrai bus atsakyta. Kągi, Renaldai, tęsiam mūsų pokalbį apie padarinius, apie pamokas, apie iššūkius nuo savaitės pradžios, kuriuos mes čia patyrėme ir labai puikiai pabaigiam pirmą dalį apie brigadas, perdavėt brigadom linkėjimus, pasakėt, kad tu esat patenkintas jų darbu. Gal trumpai, kiek brigadų iš viso dirbo ir teko įgirdėt, kad susimažinot brigadų? Kokia čia rantis ar čia teisybė? Kokia situacija yra šiandien Lietuvoje su brigadomis? Jo, tai gal aš pradėsiu nuo tos informacijos, kuri yra iš tikrųjų, kaip čia tiksliai ir teisinga, tai mes turėjom beveik 300 brigadų dirbančių visoje Lietuvoje nuo pat pradžios. Ir mes čia kalbame, tos 300 brigadų, jos susiskaičiuoja iš ESO žmonių, tai reiškia suformuotos brigados, papildomos brigados iš ESO žmonių, kuriems tai nėra tiesioginis darbas, tai reiškia mobilizuoti arba pritrūkti kitų padalinių žmonės. Na, akivaizdu, kad visa įmonė, visi įmonės resursai buvo nukreipti į avarijos padarinių šalinimą ir taip pat irgi atskraidą noriu padėkoti rangovams, kurie irgi, kaip čia, atėjo pagalba, taip, atėjo pagalba aktyviai ir taip pat formavo brigadas ir šitus padarinius šalino. Šiandieną mes jau turime mažesnį skaičių, šio ryto duomenimis dirba 250 brigadų. Kodėlgi tas skaičius sumažėjo, tai turbūt viena iš tų priežasčių, kad mes turime jau kelias paras, na, tarkim, darbų ir žmonių miegas tikrai nėra. Čia nėra pakankamas, mes pradedame daryti rotaciją ir pradedame daryti keitimus, nes, kaip ir minėjau, darbų sauga tikrai irgi yra pirmoje. Yra tokie reikalavimai, taip. Nes mes dirbame su pavojingais renginiais, pavojingais gyvybei, tai mes tikrai negalime tuo rizikuoti. Na ir kita dalis jau iš tų regionų, kur mes sakome, kad padariniai yra pašalinti, bet kadangi tie sprendimai jie yra laikini, na, tarkim, kaip čia, jie tikrai dar nėra ilgalaikiai, tai jų priežiūrai mes irgi turime palikti tose regionuose
žmonės, dalis yra perstumiama į artimiausius regionus, bet dalis yra paliekama prižiūrėti ir valdyti tai, kas yra, na, tarkim, ta kasdieninė, kasdieninė regiono gyvenimą. Tai dėl to tas, kaip mes kalbame apie skaičių, kuris yra įtrauktas į avarijos padarinių šalinimą, tai jis yra šiek tiek sumažėjęs, bet tai, na, vis tiek tikrai ženklus skaičius. Renaldai, aš dar norėčiau jūs papildyti, kad nuo 2018 metų jūsų brigadų skaičius išaugo 20%. Jo, tai per šią, per šio šalin, per, per padarinių šalinimą mes turėjome net ne vieną tokią, ar tai pavadinti antis, ar tiesiog mitą apie tai, kas yra negerai ir kodėl taip atsitiko. Tai brigadų skaičiaus mažinimas irgi buvo vienas iš tų mitų, kur buvo pasakyta, kad ESO stipriai optimizavo savo veiklą, dėl to dabar neturi brigadų ir dėl to dabar nėra kam šalinti sutrikimų. Tai taip tikrai nėra ir nuo per paskutinius metus brigadų skaičius tik didėjo ir mes, ta prasme, mes plėtėme savo darbuotojų skaičių. Tai yra viena dalis. Antra dalis, reikia suprasti, kad tada, kada mes kalbam apie padarinių šalinimą, tai mano vertinimu didžioji, na, beveik visa turbūt energetikų bendruomenė buvo įtraukta, tai tiek esu žmonės, tiek rangovai, tiek visi, su kuriais mes turime santykį, buvo įtraukti į, į padarinių šalinimą ir, na, Lietuva tuo ir užsidarė, ne, resurso prasme ir Ir mes turime šiandieną tą pavyzdį, kai mūsų kaimynai atėjo mums į pagalbą. Latvijai brigadas. Taip, Latvijai. Jūs patys jų paprašėt, ar jie tiesiog savanoriškai? Mes nuo, na, kadangi turėjome, abi dvi šalys turėjo tą pačią audrą, tai mes kontaktavome jau nuo pirmų dienų su Sadalės Tikls kolegomis ir keitėmės ir informaciją, ir kokia įtaka yra, ir kaip sekasi kasdieną šalinti tuos sutrikimus, koks dar klientų skaičius yra likęs, kaip atrodo, tarkim, na, nežinau, tie patys vaizdai, tos pačios nuotraukos, kokio tipo yra sutrikimai, ne, nes tai, ką mes turėjom Latvijoje, mes Lietuvoje irgi turėjome iš esmės, galbūt ne, nesu tinkle, bet irgi tinklas, kuris buvo apsemtas, tarkim, ne, ir ten transformatoriai vandenyje. Tai ir tiesiog, kaip čia draugiškai, kaimyniškai gavom pasiūlymą, gal jums reikia kažkokios pagalbos ir nebuvom kuklus. Pasakym, labai vietoj nepasikuklinom. Nepasikuklinom ir tame regione, kuris ribojasi su Latvija, Joniškio rajone, mes pasikvietėm ir šiandieną turime dvi dirbančias brigadas. Dvi Latvijos brigadas dirba. Taip, kurie atvažiavo pilnai su, kaip čia, ekipuoti, su technika, su autobokšteliai, su medžio pjovimo įranga. Ir kadangi jie žino, ką išmano, kaip čia, žino, ką daro, išmano ir yra testuoti, tai iš karto galėjo dirbti mūsų tinkle. Jonas man prisiskambino, sveiki gerbiamas Jonai, jūs eteryje. Labą dieną. Tokį klausimėlį turim, reiškia. Esam saulės elektrinė pasistatę, esam gamintojai ir norim pasiteirauti, reiškia, tuo metu, kada reiškia, buvo nutrūkę visi laidai ir reiškia, vis tiek elektrinį gamino, ar tos nuostolis bus kažkaip kompensuojama, sakykime, ar ne? Ačiū, Jonai, už jūsų skambutį, už jūsų klausimą. Mes kaip tik ir tada, prašom, užvedėmus iš ankelio dėl kompensacijų, tai čia labai svarbus klausimas. Kaip ten su kompensacijomis, kurie neteko? Jo, aš gal tada pradėsiu iš karto konkrečiai nuo pono Jono. Tai jeigu jūsų elektrinė yra ne hibridinė ir be baterijos, tai dingus įtampai tinkle jūsų elektrinė neveikia. Ir jinai negeneravo į tinklą. Kodėl taip atsitinka, tai na, atsakymas labai paprastas dėl to pačio saugumo, nes jeigu mūsų darbuotojai šalintų sutrikimą linijoje, o jūsų elektrinė tuo metu generuotų, tai viskas galėtų pasibaigti tragiškai, tai tiesiog tam tikri saugumo standartai, kurie yra, tarkim, įrangoje ir įranga sureaguodama išsijungia. Kita situacija, jeigu tai buvo hibridinis inverteris ir buvo baterija, tai tada mes turime atvejų ir tai vėlgi yra iš tų sprendimų, kai mes kalbėjome apie generatorius, tai gal generatorius reikia įsivaizduoti net nebūtinai kaip įrangą, na, tarkim, tą įrenginį, bet vietinė generacija, išskaidyta generacija ir ta generacija galinėme taške, tai tikrai mes turėjome klientų, kurie pergyveno šią audrą, tarkim, turėdami namie saulės elektrinę ir bateriją, na, kaip čia, sakykime, be elektros energijos dingimo. Tai čia atsakant į klausimą, kalbant apie kompensacijas. Taip, kam priklauso? Jo, tai kompensacinis mechanizmas, jis yra pilnai, mūsų, tarkim, internetinėje svetainėje yra pilnai pakomentuotas ir tam, kad neieškot, galima tiesiog į Google įsivesti ESO kompensacijos ir iš karto bus, tarkim, turbūt pirma arba antra nuoroda į mūsų puslapį, kuriame bus atsakymai visus klausimus, kaip yra kompensuojama, dėl to, kad
jau metus laiko, nuo 23 metų Liepos veikia šis kompensacinis mechanizmas. Jisai, na, tarkim, nėra specialiai sukurta šiai audrai ir šiems padariniams. Tai jau metus laiko veikia ir tuo met, kada ESO nepašalina sutrikimo, tarkim, ne audros atveju per 6 arba per 12 valandų mieste arba ne mieste, arba jeigu reguliuotojas pripažįsta, kad tai buvo audra po 72 valandų, tai yra numatytas kompensacinis mechanizmas. Tai reiškia, ir jisai yra individualus kiekvienam klientui, dėl to, kad priklauso nuo to, kiek jūs mokėjote persiuntimo tarifo per ten, paskutinius metus, tarkim. Ir yra skaičiuojama fiksuota dalis, kur yra 30% jūsų sumokėtos persiuntimo dalies be elektros kainas. Ir tada skaičiuojama jau už kiekvieną valandą. Tai aš jau esu pasidalinęs tai skaičiais tam, kad suprasti kokio dydžio jie yra. Tai jeigu mes imtumėm vidutinį statistinį Lietuvos namų ūkio vartotoją, kuris vartoja 150 kWh per mėnesį, tai tokio kliento kompensacija sudarytų 35 eurus fiksuota dalis ir už kiekvieną valandą 82 centai po 72 valandų. Mindaugas prisiskambino, išklausykime Mindaugą, sveiki. Labą dieną. Taip, jūsų klausimas. Būtų vienas pastebėjimas ir būtų klausimas po to. Pirmiausiai, tai Vilniuje, Pavilnio gatvėje prieš 4 dienas iki audros buvo medis užkritęs ant laidų ir buvo, kaip sakyt, paskambinta per 112, praneštas toks įvykis. Medžiai buvo sutvarkyti tik tai po audros, reiškia, jis praėjus nemažiau kaip savaitė. Tai iš tiesų tas reagavimas yra labai lėtas, tai akivaizdu. O klausimas būtų, kodėl dar iki šios dienos, matant, kokios yra problemos, kada tik tai 3 metrai yra apsauginė juosta, kodėl nėra inicijuojama įstatymų pataisos, ar tai energetikos ministras, ar tai iš ESO galėtų būti tokia iniciatyva per energetikos ministrą, kad būtų padarytos įstatymų pataisos, nes iš tiesų mes matom, kaip žmonės kenčia būtent dėl įstatymų netobulumo. Ačiū. Ačiū, Mindaugai, už jūsų klausimą. Renaldai, antra dalis man labiau norėtųsi apie ją kalbėti. Aš apie abidvį. Medis užkritas ant laidų, tai reikia labai aiškiai suprasti, kad aš šiandieną, na, tiesiog galiu prezumuoti, kad mes turime tam tikrus laidų tipus, kurie gali, ant kurių medžio užvirtimas ant jų tiesiog nepadaro jokios žalos, jeigu tai vyksta, tarkim, per savaitę, tai mūsų darbuotojai tikrai įvertina ir įvertina skubą. Ne, ten, kur mes turime, tarkim, užvirtusi medį ir trumpą jungimą, tai atliekama iš karto. Ten, kur turim, tarkim, izoliuotą kabelį ir medis yra užvirtas, tai na, galima kaip čia suteikti žemesnį prioritetą ir jį pašalinti vėliau, dėl to, kad jisai tiekimui neturi jokios įtakos, tarkim, ir kažkokios, jeigu jis metus laiko būtų ant tos linijos, tai tada taip, bet jeigu trumpai, tai viskas yra tvarkoje. O apie įstatymą inicijavimą. Jo, apie įstatymą inicijavimą mes aktyviai dalyvaujame tiek svarstant, tiek diskutuojant, ar tai būtų miškų įstatymas, ar tai būtų želdinių įstatymas, čia atitinkamai miestuose arba ne miestuose, bet mes nesam visagaliai ir tarkim mūsų nuomonė yra viena iš. Dėl to, kad, tarkim, noras turėti, na, nežinau, savivaldybės teritorijoje visus medžius saugotinais, jis irgi turi savo vietą ir savo argumentus. Ir mes visą laiką aktyviai dalyvaujame diskusijoje ir įrodinėjame, bet, na, galutinis rezultatas ne visą laiką būna toks, koks, tarkim, yra palankesnis arba, na, gerai, palankesnis tinklo patikimumui. Tai aš manau, kad galbūt šita audra paskatins iš tikrųjų, kaip čia, norėjau kaip tik klausti, įvertinti, dėl to, kad tada, kada mes neturime audrų ir neturime kažkokių masinių atsijungimų, yra precedentas, priimti sprendimus, kad reikėtų daryti platesnės zonas, jisai yra labai sunkiai priimamas ir labai sunkiai priimami tie sprendimai. Tai turbūt įvykiai mums padės priimti teisingus sprendimus kaip visuomenė. Richardas prisiskambino. Sveiki, gerbiamas Richardai, jūs eteryje, klausom. Sveiki, norėjau tokį klausimą užduoti, nežinau jau kur kreipti. Penktą parą neturiu elektros Vilniaus mieste, čia pavyzdys, kurių sodų ten bendrygai. O turėjus, kad ne medžiai užvirsti, o paprasčiausiai pastatė naują skaitliuką išmanųjų ir saugiklis išmuštėja. Aplinkų visi turi elektrą. Ir čia
Algirdo, kur jūs kreipėtės su savo problema? Jūs su kažko esu, kiekvieną dieną skambinu, man jis sako, bus padaryta, jau penktą parą. Tai čia ne dėl sutrikimo elektros, ar ten medžiai išversti, ar stulpai nuversti. Čia tai meistras blogai pastatė skaitiuką turbūt. Ten blogai užpylė lietum ir dabar saugiklis išmišnėjo. Dėkui, Ričardai, nežinau, Renaldai. Jo, tai aš tiesiog, jeigu mes turime tą elektroninį paštą ir klausytės galėtų iš karto, nežinau, tiesiog... Ekspertai patarė eto SOLT, tikrai, Ričardai, susisiekit, parašykit. Jo, pagal pasakymą panašu, kad tai yra su apskaitos prietaisų klausimas, tai jį tikrai galima išspręsti tiesiog po... Bet reikėtų detaliai patikrinti, tai jeigu gautumėm adresą, tai tikrai patikrintumėm. Grįžtant prie kompensacijų, ar turite pasiskaičiavę, kiek maždaug bus išmokėta kompensacijų bendra ta suma, kiek čia sieks? Šiandieną tikrai dar neskaičiavome ir patį įvertinimą, na, pirmas dalykas, turime pašalinti tos sutrikimus, tada turėsime tas galutinius laikus, tada galėsime suskaičiuoti, tada turėsime reguliuotojo sprendimą. Aš tik tai galbūt papasakosiu apie patį procesą ir kaip mūsų klientams reikės, na, kaip atrodys visas procesas, ką jiems reikės padaryti ir ką padarysime mes kaip operatorius. Taip pat procesas yra toksai, kad įvertinus, nustačius ir suskaičiavus, kam priklauso šios kompensacijos, per 45 dienas operatorius informuos tuos klientus. 45 tai, dienos. Taip, iki 45, tai čia yra maksimalus, tai akivaizdu, kad tai bus trumpesnis laikas. Mes informuojame klientus apie tai, kad jie gali pretenduoti arba jiems priklauso tokia kompensacija ir mums iš jų reikia tam tikrų duomenų, tam, kad mes galėtumėm tiesiogiai su jais atsiskaityti, pervedant pinigus į sąskaitas. Rašysite elektroninius paštus, skambinsite kokią formą? Tai yra tiesiog elektroninių paštų siunčiami pranešimai arba popierinių paštų, jeigu mes neturime, tarkim, jeigu mes nekontaktuojame elektroniniais kanalais, tai tada popierinių paštų siunčiami pranešimai. Na ir atitinkamai gavę iš kliento tą informaciją, kaip turėtumėm atsiskaityti ir į kokią sąskaitą turėtumėm pervesti pinigus, tai atsiskaitome su klientu ir tai pats procesas iš tikrųjų jis yra, kaip ir minėjau, jau metus laiko veikiantis, tai na, jis veikia be sutrikimų, galbūt mastas bus didesnis, bet tikrai šiandieną negaliu spekuliuoti skaičiais, tiesiog fiziškai negaliu jų pasakyti, nes mes dar turime nesutvarkytus visus sutrikimus ir neturime tų galutinių skaičių, bet apie juos, manau, galėsime irgi iškomunikuoti ir pasakyti. Ponas Rimantas laukia eteryje, nori užduoti savo klausimą. Taip, gerbiamas Rimantai, klausom jūsų, sveiki. Labadiena. Norėčiau išgirsti komentarą tokiu klausimu. Anatolijaus uragano metu vėjo greitis buvo maždaug pusantro karto didesnis. Nesunku rasti internete įrašą, kur tuometinis elektros tinklų vadovas pranešė, kad šiandien antrą dieną po uragano vis dar yra atjungta 18 tūkstančių Lietuvos vartotojų neturi elektros. Tuo tarpu po ženkliai mažesnės audros antrą dieną turėjom 100 tūkstančių atjungtus, ar pusantro šimto ar kiek. Kaip jūs galit pakomentuoti, kodėl taip atsitinka? Ačiū, Rimantai, už jūsų klausimą, Renaldai. Aš gal pradėsiu nuo pačio pirmo įvertinimo. Aš neturiu šiandieną palyginimo su Anatolijum, bet aš turiu palyginimo su Laura. Tai Lauros audros metu, beje, šitą audrą turi irgi savo vardais, yra Kirsti. Tai Lauros metu vėjo greitį siekia 30 metrų per sekundę, dabar mes turėjome 29. Tai jeigu pusantro karto, tai aš labai abejočiau, ar Anatolijaus... 60 buvo, ne kažkur. Pusantro, na, 45 ar 35, kiek čia gaunasi. Tai nesu tikras, bet po to, kai vėlgi tie analitiniai klausimai, jie tikrai kyla, mes juos irgi pradedame fiksuoti ir tikrai pažiūrėsime ir atsakysime juos visus. Šiandieną prioritetas yra sutrikimų pašalinimai, audrų palyginimai, vėlgi, kaip juos palyginti, ar tai buvo kažkokia, tarkim, ruožinė, arba galbūt mes galime palyginti per tuos pačius ugniagesių gelbėtojų iškvietimus, kiek jų buvo, nežinau, Anatolijaus metu, kiek buvo Lauros metu, kiek buvo dabar, galėtumėm tai palyginti ir tada atitinkamai pasižiūrėti, o kokia buvo įtaka tinklui. Nes mūsų pirminių įvertinimų ši audra buvo didesnė, ne, tarkim, lyginant su Laura, bet atjungtų klientų skaičius buvo mažesnis negu Lauros metu.
Renaldai, žiūrėkit, mes jau prieinam prie prevencijų, prie pamokų, prie iššūkių. Iššūkiai viskas aišku, dorojatės iki šiol su jais. Pagrindinės pamokos, kurias išmokot, kurias galėtumėte įvardinti, kas jums iš tiesų pasirodė, kad va čia kažko galbūt nepadarėme, va čia reikėtų pasistengti, va čia va, prevencija turėtų būti stipresnė. Kokį planą kūrėte šiandien jau? Na tai tie planai, akivaizdu, kad jau ir viešoje erdvėje yra ir įpareigojimų, ir tų planų pateikimo terminai, tai aš šiandieną išskirčiau tas tris priemonės ir manau, kad mes, kaip ir minėjau, neturime koncentruotis į kažką vieną specifiškai ir sakyti, kad tai mus turėtų išgelbėti, bet tiek kabeliavimo, kaip čia darbai ir prioritetų peržiūra ir dar kartą įvertinimas, nes, na, žinot, ar atsakant į klausimą, ar buvo galima geriau, tai visą laiką galima geriau, ne? Bet kabeliavimo prioritetai, peržiūra ir įvertinimas ir apimtys ir galbūt zonos, nes mes vėlgi po šitos audros turėsime labai aišku žemėlapį, kur tai įvyko, kokiose ruožuose, kaip tie ruožai atrodo, ar tai miškingos vietovės, ar tai galbūt tiesiog pavieniai kažkokie medžiai. Tada tikrai didelis fokusas yra proskinoms ir augmenijos šalinimui, nes, na, turbūt, kaip čia, ši audra parodė, kad tas balansas tarp medžių išsaugojimo ir tarp proskinų didinimo, jisai turėtų pasikeisti, jeigu mes norime turėti patikimą energijos tiekimą ir jeigu sakome, kad panašaus dydžio audros kartosis kiekvienais metais, o gal net ir kelis kartus per metus. Na ir trečia dalis – tai alternatyvų šaltiniai. Tai šiandieną galbūt tas kodinis žodis yra generatoriai, bet čia turbūt turėtų būti viską apimant iš to žodis. Tai tiek baterijas, tiek, kaip minėjau, tos elektromobilius ir tos generatorius tiek iš operatoriaus pusės ir mūsų procesai, kaip tie generatoriai galėtų atsirasti pas klientus, galbūt pas pažeidžiamus klientus, galbūt bendradarbiaujant su seniūnijomis, savivaldybėmis, galbūt tai yra kažkokie vėlgi vietiniai, kritiniai taškai, kuriuose būtina užtikrinti energijos tiekimą tam, kad visai nenutrūktų gyvenimas. Na tai akivaizdu, kad po kiekvienos audros yra daromos išvados ir šita nebus išimtis, bus padarytos išvados, bus paimti ir paruošti planai ir juos pristatysim. Namų darbus reikės padaryti, bet Renaldai, žiūrėk, kad aš įsivaizduoju, kad namų darbus turėtume daryti ne tik tai ESO, bet turėtų namų darbus daryti daug kas ir to pati visuomenė, mes patys gyventojai šioje vietoje irgi turėtumėm pasidaryti tam tikrus namų darbus. Tai čia turbūt tas pats, kaip čia, tas pats naratyvas, kuris mus visos laidos metu lydėjo, tai kad mes neturime dėti visų kiaušinių į vieną krepšį, o pabandyti išskaidyti tas rizikas ir jeigu kažkas gali atsitikti blogo, tai tikėtina, kad ir atsitiks ir reikia turėti planą B. Tai planą B reikia turėti B, C ir D, turbūt turėti operatoriui, bet ir kiekvienam iš mūsų reikia turėti planą B ir C. Ir gerai pagalvoti. Noriu dėkoti Jums už pokalbį žinių radio klausytojams. Primint, kad laidoje ekspertai patarė, mes kalbinome ESO vadovą Renaldą Radvilą. Laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė ir toliau likit su žinių radio. Gražių Jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato ESO. Ekspertai pataria.